Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien 895 diena, rugpjūčio 6 diena, prasideda nuo gerų naujienų, kaip sakoma, prasidėjo Kursko Respublikos įkūrimas, Kursko liaudės Respublikos įkūrimas, juokauja, aišku, kai visi girdėjom prie žinias apie pietus, pradėjo pirmoji informacija pasirodė, kad ukrainiečiai peržengė Rusijos Ukrainos sieną ties Sumais ir padarė puolimą. Tai tokios geros naujienos. Tai dar kartą noriu padėkoti visiems gerbėjams, taip sakant, kas stebi kanalą, kas prenumeruoja kanalą, kas spaudžia like, rašo komentarus, aišku, sąmoningus ir nesąmoningus. Nesąmoningus, tai man ten patinka. Vatiniai komentarai, paskaitiniai atlinkėjimai, kokie mes esam, kvantelį ir nieko nesuprantam, milijonai žuvusių ukrainiečių ir taip toliau, ir taip toliau. Taip, daug žuvusių yra civilių asmenų, nužudytų teroristų, naudojant dronus, naudojant raketas. Tai sakau, teisybė ateis, anksčiau ar vėliau, imperijos žlunga. Nei viena imperija ilgai neįsilaikė, skirius turbūt vienintelė, galima sakyti, imperija, tai Kinijos imperija, kaip nekeista, išsilaiko. O visos kitos imperijos žlugo, tai yra laiko klausimas, kada Rusija žlugs. O prie viso to veda jau, ekonomika Rusija irgi braška. Tai va, trumpai, kaip sakant, lyrinis nukrypimas, einam prie fronto linijos, kai tik ir atsidarinėjo Sumus, ten, kur įvyko ties Sudža prasiveržimas, čia buvo prieš gerą pusantro mėnesio, gal du mėnesius, kai ukrainiečiai šitam kelyje sunaikino koloną 53 brigadą, tai dabar jos ten nėra. Rusų legionas, laisvės legionas ir visi kiti Rusijai, prieš Rusiją kovojantis Rusijos daliniai, įžengė į Rusijos teritoriją ir, kaip juokaujama, paskelbė Kursko liaudės respubliką. Tai kol kas jie kovoja šitoj daugiau mažiau ties Sudža. Atsiprašau. Taip, tai vat jie kovoja ties Sudža, kaip tik vat atsidaręs šiandien rodiklėlė eina. Ir jų tikslas, kaip suprantu, įėjo būtent šiandien. Kodėl man... Taip. Taip vat. Gautosi, kad va čia kažkur šitoj teritorijoj dabar vyksta mūšiai. Ir aišku, kelia rusams nuostaba, bet šiam momentui čia darbuojasi Rusijos žmonės, nėra Ukrainos. Bet teoriškai, praktiškai tai yra Ukrainos kariuomenės dalis, rusos daliniai sudaryti iš rusų piliečių, Rusijos piliečių, kurie padarė operaciją. Tai bus greičiausiai panašu į tą patį reidą, kurie būdavo anksčiau. Nemanau, kad čia bus įtvirtintos pozicijos ir laikys kažką. Tai aš manau, kad tai bus trumpalaikė operacija, daugiau psiopsinė operacija, padarėme, jiem atsitraukiam. Tai kaip buvo prieš gerus 4 mėnesius, lygiai tokios pačios 4 operacijos skirtingose vietose, tai dabar padarė čia. Pažiūrėsim, į ką tai įsivystys, bet įdomi situacija. Matom ir pagal Telegram kanalus, kad ir naikintuvai skraidžioja ir taip toliau, tai ten vyksta verda intensyvus mūšiai. Kas svarbiausia, kad Kadyrovas įbėga. Aišku, pirmi belaisviai pasirodė, belaisvių video, tai reiškia, vyksta tikrai intensyvus mūšiai. Juda intensyviai, pažiūrėsim. Rytoj ryte po pietų jau bus daugiau aišku, kas ten vyksta ir kaip vystosi toliau. Tai judam toliau, tai judam link Charkovo krypties, tai mes turime Glibokoje, Lukianice, čia situacija be pakeitimo, niekas nepasikeitė, kaip ir Vovčiansko kryptyje, galima sakyti, tuoj padidinsim žemėlapį, mes turime stabilią fronto liniją, šiai dienai čia priešas yra sustabdytas, pagrindinės kovas aišku verda ties šitą gamyklą, nepaslaptis, ne pirma, jau daugiau negu mėnuo apie Ardačiakovos. Ukrainiečiai kontroliuoja ugnies priemonėmis prieigas ir neleidžia lengvai judėti. Aš nemanau, kad taip sako neleidžia, nejuda, kad 100% sunaikintų visus judinčius, nelabai tikiu, bet
kadangi tiek laiko jau apsuptyje šitos pajėgos nelabai ir galėtų išbūti. Tai reiškia, vis tiek yra kažkokia logistika. Minimali logistika yra. Tai kažkiek visko gauna, kažkas juda. O kadangi tai yra vis dėlto neatkovota teritorija, reiškia, neblogai įsitvirtinėjo urseliai. Bet čia pažiūrėsim ar ilgai. Kaip matom, situacija daugiau visur kitur yra stabili, be pakeitimo. Judant toliau, Sinkivkos kryptyje ten iš vis yra be pakeitimo nuo paskutinės apžvalgos. Realiai Sinkivkoje niekas čia nevyksta, vyksta kasdieninė ta pati rutina, be proveržių, be pakeitimų. Krochmalinė, Berestovoje, tas pats priešas yra sustabdytas ir toliau masto, kaip toliau judėti. Makivko lygiai taip pat situacija be pakeitimų. Terny, Jampolivka, Torske be pakeitimų. Ir mes einam link Česifjar. Česifjar dabar jau galima būtų šiek tiek kalbėti daugiau. Nes kadangi nusistovėjus jau yra linija, o linija yra grinai per kanalą eina. Donetsk, Siverskij Donetsk kanalas, kuris aprūpina vandeniu, bet aišku, šiam momentu jis yra tuščias ir iš jo naudos praktiškai nėra. Tai čia buvo, kiek žinoma, kad priešas buvo įsiveržęs ties Kalinivka, šitoj vietoj, iki geležinkelio. Ir kadangi čia nėra to kanalo, kanalas yra, kaip ir minėjau, paslėptas. Priešas buvo atmuštas. Toliau buvo čia įsiveržimas kažkur tai apie šitą vietą iš Ivanovskės krypties. Lygiai taip pat buvo atmuštas ir priešas neįsitvirtino, teko palikti pozicijas ir grįžo atgal. Taip, judam toliau. Tai mes turime Kliščyvką, aišku, iš Kliščyvkos labiau dabar yra permetami daliniai pagalbai link Česifjar, negu čia vykdomos operacijos. Nes kadangi čia ukrainiečiai dabar žiemė stovi aukštumoj, kaip ir situacija valdo, o rašistai daugiau laiko savo pozicijas, kad nevyktų prasiveržimas, todėl permeta rezervus į Ivanovskį kryptį. Tai rodo, kad jau toj kryptyje trūksta pajėgumų, vienas iš požymų pajėgumų trūkumas. Toliau mes turime Torecką, čia jau yra pakeitimai. Šiandien dienai mes turime rašistų prasiveržimus, kaip matote. Tai yra prasiveržta čianai, šitą kišenę užpildytą, kurį aš kalbėjau, kad buvo galima daryti šią praveržimą ir iš tos pusės suplanavus operaciją. Apie tai ir kalbėta dar šiandien buvo, kad vis dėlto norim, nenorim, reikia ruoštis kariauti divizijomis, ką rusai ir daro puikiai, nes tokios operacijos yra divizijos lygmens. Tai yra viena brigada stovi gynyboje, viena rezervas, trečia daro operaciją. Tai vat šitoje vietoje turėtų būti divizijos operacija ir manau, kad jeigu būtų planingai viskas padaryta, divizija turėtų gan didelį proveržį šitoje vietoje, tai būtų atkirsta kaip ir, kaip ir būtų šitas iškišulys. Dabar kas įvyks, greičiausiai galima prognozuoti taip, kad aišku, kai matom juda link Torecko, čia yra jau į miestą įdienėjimas kelias, juda link centrinės Torecko dalies, bei mūšiai vyksta čianai prie apeinant kalvą, dirbtinę kalvą užstigo. Kaip jinai vadinasi, tai ta prasme šitoje vietoje yra apeidinėjama ir rašistai juda į priekį. Aišku, jie juda vėlgi geležinkeliu, ne Lipivka kryptimi. Geležinkelis taip ir eina, kad eina link Nelipivkos. Ups. O kita kryptis iš Niujorko lygiai taip pat yra į Nelipivką. Kai matom, ką jie daro, tai jie daro būtent šitų pozicijų apsupimą arba kad priversti ukrainiečius atsitraukinėti, tai kai matom, tą jie ir padarė. Iš tų pozicijų atsitraukė šiek tiek į gilumą, bet dar liko. Aišku, šitą kišenę neusidarinėjo, bet tai yra laiko klausimas, kada jinai užsidarys. Ta pati situacija buvo Avdijivkoje, matėm, čia yra tik klausimas, kol kas, kol ukrainiečiai neperformo tuos savo planavimo ir pajėgų valdymo, mūšio vedimo taktikos, tol mes matysim, manau, kad ilgai tokia situacija, kad teks atsitraukinėti. Bet aišku, nieko gero ir rašistams, kadangi tai vyksta praktiškai išdeginto žemės principu, nėra pozicijų, ta prasme, priedangų, nėra
infrastruktūros, kur saugoti, kur sandėl, visas priemonės, amunicija, tai čia bus, manau, ilgalaikiai perspektyvoje atsilieps labai stipriai. Pamatysim. Realiai aš manau, kad tai pamatysim. Nereikia dabar kažko tai galvot, kad bus taip ar taip, tiesiog reikia išlaukti. Sekanti kryptis išlieka intensyvi, aišku, Pakrovsko kryptis, Avdijivkos, kai matot, kaip ir minėjau, viskas juda pagal geležinkelį lygį taip pat. Įdomi jų taktika, kodėl geležinkelis, kol kas man niekas negali atsakyti. O taip va, viskas ir buvo judama. Sakykime. O čia rėtinai, Avdijivka, vat, viskas prasidėjo nuo čianai ir stepvoja po biškį, link geležinkelių juda į priekį, plečia flangus ir juda tolien. Kai matote, ir šitas pasišydėjo į priekį, čia buvo 31 brigados dalinys apsuptas, teko atsitraukti, dabar jau Želanija kryptimi, jie išėjo į priekį, vėl tenka palikti tam tikras pozicijas. Aišku, jau dabar kyla klausimas šitos pozicijos, Komišovka kryptimi, kiek ilgai čia įsilaikys ir kaip priešas greitai išlygins va šitą liniją. Aš įsivaizduoju, kad pirmas tikslas bus šita linija, o antras tikslas, kaip ir buvau kalbėjęs, kad greičiausiai pradės uždarinėti šitą liniją. Va tai va. Tai čia būtų vienas iš tikslų artimiausiai perspektyvai, o idealiausias variantas priešai būtų atkirst va taip va viską. Ir tai aš manau, kad mes pamatysim mėnesio dviejų bėgę, kai sakau, jeigu niekas nesikeis. Nes šiam momentu čia priešą nesugeba sustabdyti. Tai tokia va situacija yra būtent šitoje kryptyje. Kaip matom, jau ir netoli Selidovė, čia yra, kiek žinau, ir pozicijos įrengto šitoje kryptyje. Sakau, matysim, čia virs aršus mūšiai. Čia gali priešas būti pristabdytas, bet kad bus sustabdytas, aš nelabai tikiu. Bent jau pagal šios dienos situaciją, kas yra Ukrainos pajėgose, kaip būtų gaila, tai yra tokia situacija, reikia pripažinti, bet laikas eina ir pasrašystus ne viskas gerai, kai sakant, mes daug informacijos neturim, mes matom tik tai daug reklamos. Kartais ir pas ukrainiečius matom tos daug reklamos, kurie netitinka realybės, tai vat, kai sakau, čia yra sudėtingiausia atsirinkti, kur yra tiesa, kur yra šiek tiek nukrypimų iš šono ir taip toliau, taip toliau. Todėl reikia vertinti kartais blaivę galvą pačiam, kadangi yra draugų, yra pažįstamų, pagal tai ir vertinti situaciją. Toliau turim praradimus Nevelskio kryptyje, čia nairašistai biški prasiveržia, bet rezultatas toks, kad jie naudojo, kaip nekeisti prasiveržimui, motociklus ir gaukartų, šitos golfo automobiliukus, ir užėmė keletą pozicijų, galima taip pasakyti. Įtampa vėlgi išlieka Krasnohorivkos kryptyje, čia palei kanalų upelį, pagal upelį, sakykime, bet viskas judama link Gostrija, Ostrivskė, Aleksandropolį, sakykime, šitą kryptį. Marinkos kryptis, kai matom, jinai yra užsišaldžius, stovi vietoje, be pakitimų. Lygiai tas pats situacija Makarivkos kryptyje, Vremenskai Vistup, kaip sakant, Vremenskai iškišulys, jisai buvo pavadintas. Tai va šitoje vietoje priešas kaip ir prasiveržė į priekį, čia prieš 2-3 dienas, taip ir liko stovėti vietoje. Situacija lygiai taip pat karšta yra. Robotinės kryptyje, čia įmestos pajėgos, kurios bando vis dėlto įstumti šito plėšto ukrainiečius. Tai vat, tokia trumpa situacija šiandien fronto linijai, trumpai, aiškiai, ką žinau, tą aptariau. Dabar beliko tik tai jums sumontuoti video, kai sakau, ir eit mėgot. Aišku, dar kartą dėkui jums, kad remiat kanalą, spaudžiat like, remiat per Contribee platformą, remiat platindami ir taip toliau. Artimiausiu metu paruošiu video, turbūt prieš apžvalgą apie dronus, po biškį pradėjau rinkti informaciją, nes čia matau daug mes turim kalbų susijusių su dronais ir daug nesąmonių, sakau, kartais yra teisybės, kartais jaučiasi, kad nori daugiau pasidaryti reklamos, PR'o ir taip toliau. Tai vat, kam įdomu, gali pasižiūrėti Telegram kanalę, šiandien video pirmo tokio prašymo apie vieną tokį veikėją, kai aš sakau, nesu jo gerbėjas, bet galbūt tas veikėjas man ir atsakys į klausimus,
neblokuodamas, o tiesiog susitikdamas gyvai ir papasakodamas. Tiesiog neturiu prieš jį pykčio, gerbiu kaip karį, kaip savanorį, bet šiam momentui tą, ką mastau, trumpai išdėšiu Telegram kanale. Dar kartą dėkui ir iki sekančio.